Dabar pasimokinsime pagroti gamą. Tai iš tiesų labai reikalingas pratimas, nes jis lavina ne tik tai pirštų pastatymą, klausą, beglumą, bet jūsų atidirbsit pozicinį grojimą, nes gitara grojama visą laiką išlaikant poziciją. Grojama vienoje pozicijoje, pakeičiama grojama kitoje, trečioje. Ir grojant gamą, pirštai patys pripras prie tam tikros pozicijos. Aišku, jūs lavinsite juos vis greičiau ir greičiau grodami. Tai yra pagrindinis pratimas ir pagrindinė duona visų muzikantų gamų grojimos. Tai jeigu norint palavinti savo pirštus, turėkite kantrybės ir pasimokinkite groti gamą. Tuo labiau, kad gitaro yra labai turi didelį pliusą, kad išmokus vieną gamą, kaip mes šiuo atveju grojom C-duras, kadangi garsas do, do, kaip žinote, vadinasi raidė C, štai gamų vadinasi C-dura. Mes tą pačią gamą galim groti visą laiką tik nuo kito garso, bet išlaikant tą pačią pirštų figūrą ir gausis viską tokią gamą. Netgi nuo šeštos stygos figūra pasilieka tą patį. Taigi praktiškai išmokę groti vieną gamą, jūs galėsite groti visas mažorines gamas visuose pozicijose ir visuose tonacijose. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.